Šiandien pabandysiu atvaizduoti jums dvasinį tobulėjimą. Štai, matote ką tik gimusi žmogų, švarų. Laikas bėga, o laikui bėgant randasi melas. Vieni meluoja baltai, kiti juodai. Randasi ir pavydas. Tiems, kurie gyvena geriau, turi daugiau. Na ir žinoma, randasi pyktis. O kaip be neapykantos? Žmonės kartais neapkenčia net patys savęs. Laikas bėga, randasi nuoskaudos. Nes mūsų troškimai lieka nepatenkinti, dėl savo gyvenimo kaltinam kitus. Ima sektis, randasi puikybė. Šlovės troškimas. Apkalbos. Kurie gyvena geriau. O gal gyvena blogiau? Taip prarandama atsakomybė. Atsiranda neatsakingumas už tai, ką sakom ir už tai, ką darom. Palaidas gyvenimas, narkotikai, seksas su bet kuo ir bet kada. Ko pasekoje randasi ir tinginystė? Daug tinginystės. Kam tas dievas? Bedevystė. Na ir žinoma, kaip be baimės. Daug baimės. Žmonės tiesiog mėgsta bijoti. Štai, taip mes atrodom. Iš vidaus. Ir visa tai mumise gyvena, kaupiasi. Ir dažnai žmonės nuveda į pražūtį. Bet yra kita dalis žmonių, į kurių gyvenimus ateina dvasinis tobulėjimas. Kas yra dvasinis tobulėjimas? Štai čia jūs matote dvasinį tobulėjimą. Dvasinis tobulėjimas tai švara, švarus vanduo. Štai matote du visiškai skirtingus žmonės su savo ydom, su savo minusais ir privalumais. Vienas jų darė mažiau, kitas jų darė daugiau, vienas galbūt šiek tiek atgailavo, kitas gal ne. Bet kaip bebūtų, jie abu turi savyje daug, daug, daug nešvaros. Ir štai kas vyksta su vienu iš jų, kuris ima dvasiškai tobulėti. Štai šitas žmogus nutarė, kad savo gyvenime reikia kažką keisti, kad nebegaliu aš gyventi taip, kaip gyvenau iki šiol. Jis pamatė, kad pyktis ir visas tas negatyvas tai nėra tai, kas iš tikrųjų reikalinga žmogui. Ir nėra tai, kas reikalinga būti išspinduliuota iš mūsų pačių kitiems žmonėms. Taigi iš šito žmogaus gyvenimo atėjo dvasinis tobulėjimas. Atėjo žinios, atėjo švara. Kaip jūs matot, kas vyksta. Tik žmogus susiliečia su ta švara ir į save pradeda įleisti švarą, visas tas brudas ima kilti į paviršių. Palaipsniui
švara keičia nešvarą. Nešvarumų mažėja, nors kai kurie vis dar užsilieka giliai pasąmonėje. Štai jūsų teismui du žmonės. Abu su savo praeitim, abu su savo dabartim, abu su savo ateitim. Vienas iš jų nutarė nesikeisti. Jis ir toliau pyksta, toliau nekenčia ir toliau pildo savo vidų nešvara. Kitas iš jų pasuko dvasiniu keliu. Ir tai nereiškia, kad tai vienai įmasi bažnyčia ir klupėjimas ant kelių. Ne, toli gražu. Šis žmogus ėmė keisti savo gyvenimo būdą, jis į save tiesiog įsileido švarą. Jis nėra šventas, jis ir toliau žmogus, tik dabar jis į savo gyvenimą daugiau įleidžia šviesos nei tamsos. Ir čia jūs galite pamatyti skirtumą.